vis dar pasirašinėjate dokumentus ranka? Išbandykite DocoBit elektroninio pasirašymo portalą. DocoBit – paprasčiau nei pasirašyti ranka. Viskas kaip sutarta. Ir aš sakau, got it. Ir jinai nueina, ir aš jaučiu, kad man kažkas negerai. Ir aš suprantu, kad aš viskas suorganizavau, bet aš viskas suorganizavau rytojui. Ir jinai sako, Jeva, nežinau, daryk, ką nori, ir liftas dramatiškai užsidaro. Tai kai Simona paprašė pakalbėti failų renginį, galvojau, nu, toks natūralus klausimas, tai apie kuriuos čia. Ar tai kaip failinu, kaip žmona, kaip draugė, kaip darbuotoja, kaip kūrėja, ar kaip mama? Nes ką yra ištikus motinystė, žinot, kad gali daryti visą dieną viską tobulai ir galiausiai jaučiasi, atsiprašau, didžiausias lochas pasaulyje. Taip, tiesiog motinystė yra surėdita, tai taip jau yra. Bet šiandien aš jums papasakosiu apie savo failų kelionę pavadinimo korporacijos. Kuri tęsiasi kokius 7 metus ir kaip aš pakeičiau 4 ofisėlius stiklainėlius ir kas man tenai nutiko. Taigi, taip, tai mano vardas Jeva, su tekstu, prekinio įvaizdžio ir turinio kūrėja. Taip pat jau virš metų esu mamų undergroundinio judėjimo Motherhood is Sexy autorė. Ir čia esu prigauta savo rutinoje, akimirkoje, kurioje svajoju apie savo vienaragio milijoną, jachtą ir pabėgimą į Meksiką. Taip pat turiu 2 vaikus, vieną vyrą, kelias drauges, optimalų kiekį sekėjų, 28 plombas, 8 vazoninius augalus ir šiuo metu turbūt kokius 86 neatsakytus emailus inboxe. Vat, ir papasakosiu, kaip aš atsidūriau šiame savo gyvenimo taške, savo veiklose. Nežinau, gal kažkas kažko išmoks. Ir pradėsiu pasakot nuo jaunystės, nes aš pastebėjau, kad kuo buvau jaunesnė, tuo daugiau tokio dieviškumo turėjau. Ir tas dieviškumas labai jautėsi melu sau, mokėjimu kabinti makaronus, ypač rimtiem korporacijų dėdėm. Taip pat stipri anarchija ir stipriu tikėjimu, kad tavo privirta šūda kažkas kitas išsrėps, kad tau pačiam to daryti nereikės. Taip pat tas dieviškumas yra susijęs su nebrandumu, galima sakyti. Ir nors labai ilgą laiką buvau valiukiška, bet pakankamai greit supratau, kad pinigai yra lygu priklausomybė nuo jos mokančiojo. Ir tą labai pajutau pirmame kurse, kai turėjau grįžinėti kas savaitgalį į Kauną ir primiktinai valgyti mamos kotletus, kad tik gaučiau tuos 5 litus savo kitai studentiškai savaitėj. Tai va, čia ir prasidėjo mano ta kelionė korporacijos. Ir pirmoji statelė, ponai ir ponios, buvo visų žinomas ir mylimas call centriukas pavadinimu Transcom. Ir ką aš darau Transcom'e, aš stengdavausi visą laiką imti naktinės pamainas, nes jos būdavo linksmiausios, nes po jų mes su kolegomis sėsdavome į darbdavio mum atsiųstą taksiuką ir varydavom į centrą dasimušti margaritomis, nes kas mum jauniem. Tai va, tai ši šventė tęsiasi iki vienos tokios lemtingos gan dienos. Ir aš kaip šiandien matau, sėdžiu prie kompo, su headsetu, nes tai buvo call centras, ir kalbu savo puikia anglų kalba su britišku akcentu, su galimai stambiu britu, kuris prašo manęs papasakoti, kuom skiriasi premium kelionė keltę nuo economy klasės, taip pat perskaityti meniu keltę, ar aš viską tą darau, su nepriekaištingu britišku akcentu. Ir aš taip pakeliu akis, ir matau, kad į mane skrenda mano bendradarbio pakistaniečio Aršado prakastas kebabas ir sultingai trenkiasi man į veidą ir nukrenta ant klaviatūros ir aš tiesiog pradedu kompulsyviai žvengti. Ir aš kratausi savo doj kėdėj, kol klientas padeda telefoną ir parašo skundą apie mane vadovam.
Ir kaip ir viskas čia būtų nieko tokio baisaus. Tiesiog tą pačią dieną aš kažkodėl sugalvojau vakarėjant, kad mums su kolegom būtų linksmiau pajungti savo vadovės magę. Ir aš nežinau, ką aš ten prichimičinau, bet žodžiu, ta magė užsidegė. Jinai pradėjo rūkti ir jinai rūko ir išsijungė prieš gaisrinę sistemą. Ir iš lūbų pradėjo tas vanduo bėgti ir mūsų visus evakuavo. Po šito į transkomą daugiau nebegrįžau. Šito nebuvo galima praleisti pro akis. Kita statelė buvo Mars Lietuva dukterinės įmonės Wrigley Baltic įmonė. Ir man ten labai labai patiko. Nes Wrigley Baltic gamina skitilsus ir kramtoškės. Ir ten virtuvė visada būdavo pilna vaza skitalsų ir aš turėjau ofisą su dideliais langais iki žemės į parkingą ir tai buvo daug kartų geriau negu mano studentiška irštva. Ir aš ten dirbau marketingo / logistikos departamente, jeigu dar kažkur toksai yra, tenai buvo. Tai va, nežinau, kas mane įleido į tą skyrių ir kas mane prileido prie to milžiniško Excelio ir logistikos sistemų, bet aš į kažkokį tai kaimą, kažkokioj naujoje akmeniai, kažkokiam tai spaudos kioskelį užsakiau vietoj 2 dėžių kramtoškių 2 paletės. Ir aš manau, kad ta moteris atrodė kažkaip, what? Kažkaip taip. Tai va, tai po šito mano praktikos nepratėsi. Kažkodėl. Taip pat buvau užsakęs vieną paletę tualetinio popieriaus, vieną jau kitą korporaciją, bet ne, bet apie tai šiandien nepasakosiu. Taip, kita statelė taip pat daugam žinoma. Western Union Processing Lietuva. Pinigų perlaidų įmonėlė, šiaip žiauriai didelė. Tai ką aš ten labai gerai išmokau daryti, tai žaisti stalo fulę, tikrai neblogai. Labai daug maigit kavos aparatą. Ir įgudau surasti labai labai šmaikščius desktopo wallpaperius savo ir savo kolego. Mano mėgstamiausias buvo su saliami dešrom. Tai vat, feilas ar ne feilas, bet Western Union įvyko tarnybinis romanas, kuris išvirto į santoką ir 2 vaikus. Tai vat, o vadovė man išeinant pasakė, kad yra turėjusi ir geresnių darbuotojų. Vat. Ir mano paskutinė korporacijos statelė, ponai ir ponios, buvo 3M Lietuva, 3 feilas. Tai 3M Lietuva yra gilias amerikietiškas korporacijos vertybės puosinti įmonė. Ir aš ten labai labai ilgai norėjau patekti. Ten vis rašiau visokius laiškus, praktikus, prašiausi ir taip toliau. Ir galiausiai jie mane paėmė. Ir aš dirbau marketingo skyriuje ir mano pagrindiniai klientai buvo svarščikai. Tiksliau, ne tiek svarščikai, bet distributoriai, kurie platino 3M gaminamas apsaugos priemonės suvirintojams. Ir tiesiog aš vieną dieną atėjau į darbą. Ir išsiunčiau vieną e-mailą visiems tiem distributoriam. Ir tam viename e-mailė buvo vienas ekselis, o tam viename ekselį buvo sužymėtos visos nuolaidos, kurias gauna visi distributoriai iš gamintojo. Taigi aš vienu e-mailu per 1 milisekundę atskleidžiau didžiausią paslaptį laikytą kokį 10 metų. Tai galite įsivaizduoti, kad kitą dieną nelabai norėjau eiti į darbą. O jo. Tada mane perkelė į vieno žmogaus departamentą dirbti su renginiais. Nežinau, kodėl jie tą padarė. Tai va, tai toksai vienas iš tų renginių, kuriame iš tikrųjų aš viską padariau labai gerai. Buvo viskas labai gerai, 10 balų iš 10. Erdvės surasta, maistas surastas, dovanėlės pranešėjom padaryto. Žodžiu, tai buvo workshopas 3M atšvaitinių medžiagų. Ir į tą workshopą suvažiavo ir verslo klientai, ir taip pat lektoriai iš Vakarų Europos ir Skandinavijos. Labai rimtas renginys. Žodžiu, viskas buvo cool. Renginys buvo Klaipėdoje. Ir vienintelis dalykas, kurio aš neišpildžiau, ir tai buvo didžiausias prašymas, kad renginiai būtų aklinai tamsu, nes reikės
atvaizduoti atšvaitinės medžiagas. Kas esate buvę Klaipėdos kultūros fabrike, žinote, kad ten langai yra iki žemės ir niekaip neuždengiami. Ir aš tą supratau nuvažiavus renginę dieną. Nes nuvažiavom, kai buvo tamsu žiemo, kitą dieną buvo šviesu ir aš viską pamačiau. Taigi, ačiū Dievui, kad man jis atsintė valytoją Nadieždą, kuri man paskolino labai labai daug šiukšlių maišų, kuriais aš kokias 3 valandas dangščiau visus langus. Taigi, šiukšlių maišai tą dieną saved my life. Va. Ir toksai pakankamai žymus mano feilas, taip pat su renginiais, tai jau buvo 3M odontologinių prekių renginys. Ir kas esate turėję reikalų su odontologais apskritai, žinote, kad tai yra pakankamai kaprizingi klientai, mėgstantis prabangą. Prabanga, I mean, kailiniai iki žemės. Ir tas renginys buvo planuotas kokį pusmetį. Ir turėjo suvažiuoti vėlgi vadovai iš Europos ir Skandinavijos. Visi verslo didžiausi klientai, žodžiu, rimtas dalykas. Rimtas, be jokių bairių. Ir aš viską vėl suplanavau, viskas turėjo ledas turėjo būti. Ir aš tiesiog sėdžiu vieną dieną prie kompo, savo kubelyje, ir prie manęs pribėga mano kolegė, taip pat pardavinėjantį odontologinės medžiagas, irgi su kailiniais iki žemės. Ir Tatjana man sako, Jeva, tai žinok, jie nusileido, aš varau pasimti iš oro uosto, susitinkam už valandos restorane, viskas kaip sutarta. Ir aš sakau, got it. Ir jinai nueina, ir aš jaučiu, kad man kažkas negerai. Ir aš suprantu, kad aš viskas suorganizavau, bet aš viskas suorganizavau rytojui. Ir aš bėgu paskui Tatjana ir pasigaunu ją lipti ir sakau, Tatjana, aš viską suorganizavau rytojui. Sakau, šiandien nieko nėra, nieko šiandien nebus. Ir jinai stovi ir aš matau, kaip jos veidas keičia spalvas. Ir jinai sako, Jeva, nežinau, daryk, ką nori. Ir liftas dramatiškai užsidaro. Ne, nu man blogiausia, dabar šitie žmonės tampa amebomis ir visi yra baisiai jautrus ir bijo vienas kito užgažinti. Aš tai veganas, žinai, o aš tai vegetarė, kur mums čia įtvalgė? Nu va šitai, žinai, ir mane tas kaip marozė truputį stabdo. Labai neišsiplenčia, tiesiog buvo taip, kad visi tie ponai ir ponios su savo kostimais ir business bagais valgė mūsų laisvam nuo conference mytų kabinete, jūratės kepsnius vienkartiniuose dėžutėse. Ir kepsnio vienkartinių peilių taip lengvai neįpjausi. Taip, tai keli tokie mano nu, vat, išsinešti dalykai. Tai vienas dalykas yra toks psichologinis. Aš vis galvoju, kodėl keičiant darbovietas ir ofisus ir komandas visą laiką yra tas pas bjaurus žmogus. Tam tikras psichologinis portretas, kuris mane persiekia ir aš su juo pastovi turiu trinti. Ir aš supratau, kad iš tikrųjų ofisas yra tobula terpė tavo psichologiniai transformacijai, išdirbti savo psichologinius niuansus. Nes ne ta žmogus mane persikė, bet aš jį sutiksiu tol, kol pati su savim susitvarkysiu. Tai aš galvaudu tiesiog, kad mano visas vadovės yra bitch, bet pasirodo nebūtinai. Kitas dalykas, ar feilas yra egzistencinis žadintuvas? Ir aš manau, kad taip, kad iš tikrųjų, jeigu tau nesėkmė kartojasi viena po kitos, galbūt tau visata siunčia kažkokią žinutę, kad tu atsibustum ir pasuktum kažkur kitur. Kaip man buvo su renginiais, kiek kartų turėjau langus dengti šiukšlių maišais, kad suvokščiau, kad renginiai galimai ne man. Ar feilai reiškia, kad tu esi loseris? Irgi manau, kad ne. Nes vėlgi, galbūt tu esi neatsibūdęs dar tam tikroje srityje, galbūt bandai kažkieno kito lūkesčius įgyveninti. Ir man iš tikrųjų žmonės, kurie feilina, yra labai juokingi, ypač tie, kurie moka pasijuokti iš savęs. Tai galima žiūrėti feilus kaip į basinėlį plaukiantį vaiko šūdą, kurį aš čia bandau išsemti obolių skiniklių. Arba kaip spirgus ant zepelino, kurie viską padaro skaniau.
Tai vat, ačiū jum, kad išklausėte. Šaunuolė, Ieva. Puikiai papasakai. Girdėjau, žmonės juokiasi ir žinok, net slaido klausimų pačiakinau iš karto yra. Ir ten yra vienas labai geras. Ieva, ar gali ką nors pasakyti su britišku akcentu? Of course, please. Gali, kaip matot. Neturiu to britiško akcento, geriausiu atveju kaunietišką. Kaunietišką gali, jo, tu turi šitą dalį ir man atrodo, gal pilnai istorijai neskleidė. Ne, mano vidinis marozas veržiasi visada, žinok, į laisvę. Ir dabar visai neblogai atsiskleidžia pas tavo Instagram'e šitą dalis irgi. Aha, jie. Žinai, aš tau turiu tokį klausimą. Jie, vat ko nepaminėjau savo istorijoje, tu į SM pirmą kursą buvai, kai Transkome įsidarbinai. Aš labai nustebau, nes aš visą laiką galvodau, kad į SM tai neina ten nei į Transkomus, jeigu eina tai į geresnės pozicijas arba iš vis nedirba. Ne tik lokai eina. Ok. Ką dar gali kokius mitus paneigti apie ESM studentus? Aš galiu atvirai pasakyti? Taip, čia būtina atvirai sakyti. Ta prasme, jeigu aš būčiau darbdavys ir pas mane ateitų vienas studentas iš Riomerio, vienas iš VU ir vienas iš ASM, šiais tiemų iškart išvaryčiau. Ta prasme, jie tiesiog moka šnekėt, va kaip aš pašnekėjau, ne? O ką aš daryt moku? Aš būstinu savo imidžą, žinok, aš gailiuosi jau, kad atėjau. Labai gerai, Ieva. Aš noriu, kaip įmanoma, daugiau, kad tu pašnekėtum šiandien. Turiu tau tokį klausimą, kur gal biškai iš insaido. Tu, kai išėjai freelancinti, nes po visų savo korporatyvinių dalykų, Ieva pasakė, žodžiu, korporatyvai ne man, aš einu freelancinti. Ir Ievai sekėsi tikrai neblogai, bet įdomu buvo tai, kad tu freelancindama saky, kad aš pabandysiu pavaikščioti darbą pokalbius, nu tos mekreipsios, kad galbūt mane priimtų laisvas pozicijas. Ir tavęs į ne vieną poziciją nepriėmė. Jo, o aš tokią fainą nuėdavau, tokią, žinai, nu ir neimkit, jeigu nenu... Ir neimdavo. Ir gal bet kas įmyra. Bet Ieva, ar buvo kažkoks, davas metu vis tiek vat, stebėjai, ne šitą situaciją, nu va, kas jums yra, kažkokia bendra linija, dėl ko jie tavęs neimdavo? Jie tu atsakydavo į šitą klausimą? Ne, ne, man nieks neatsakydavo nieko, tiesiog dingdavo. Nežinau, aš tą priėmiau kaip ženklą, kad man reikia freelancing. Va, aš tą ir dariau. O ką daryti, niekas nesamdo. Kažkaip gyventi reikia. Jo. O kaip freelancinant tau sekasi jūsų skaičiais? Nes šiaip tai dvi paletės kramtoškių kioskui, man atrodo, net logiškai pagalvojus, jos net netiltų. Ne, ne, Simona, kai skaičiuoji savo pinigus, viskas gerai. Žodžiu, šito vietoj skaičiai nepaveda. Ne, ne, ne. Jo, gerai, aš pabandysiu tuo patikėti, nes mes labai ilgai slaidus skaičiavom šitam renginiu iš trečio karto, gal irgi surinkom. Čia yra mom brain, čia jo. Kitas yra. Jo. Žinok, pilasi klausimai. Vienas, Ieva, ar esi dalyvavusi open mic'e kada? Čia turbūt komplimentas šitas klausimas yra už... Ne, ne, nesu, aš nesu. Bet gal kas kviečia čia, kas klausia, tai žinai, galima nieks iš tų... Nieks nekvies manęs. Ok. Gerai. Ieva, ar užsiimant motherhood is sexy mažiau feilų, kai nebėra korporacijos? Nu, žinok, dabar tie feilai, pasakysiu, yra daug skaudesni, kai tu feilini su vaikais. Tai čia tau ne Excel'į išsiūs blogą. Tu žinai, kad tu kažkas eis į terapiją dėl tavęs. Čia... Ir iškart yra kitas čia... klausimas. Ar aš einu didžiausi... pas psichiatrą klausimą? Ne, ne, bet klausia iškart, kokie tavo didžiausi mamystės feilai. Dėl ko tavo vaikai eis į psichoterapiją klausia? Dėl to, kad mano vaikas mane vadina Ieva, o ne mama? Nežinau. Daug, ta prasme, tiesiog. Kad tavo vaikas gimsta toks pat kaip tu ir tu nežinai, kaip su savim handlint. Ok. Man kitas dar dalykas su tavim yra įdomus. Tu sakai, kad ateidavai į darbo pokalbį ir iškart suprasdavai, kad su kai kuriais vadovais nebus nieko gero. Dabar tu irgi freelancindama
sutinki daug žmonių ir kuriuos samdai dar papildomai. Ar tu pastebi kažkurios dalykus iš karto ir tose žmonėse, kuriuose tu samdai, ar pais ar nepais, tosime kažkokią intuiciją, tą turi dar? Jo, turiu. Aš niekam to nesakiau. Nu, aš turiu tą intuiciją, aš taip pat taro kortą moku burt. Jei ką. Nu, prašau, plačiau papasakot. Jo, tai buriu taro kortą. Ne, žiūrėjau, aš turiu šitą intuiciją, nu kažk tiesiog jaučiu, jeigu žmogus ateina ir ar mum pais kartu, ar nepais, šitą aš esu išmokęs. Jo, čia iš tikrųjų yra iš mano failų pakankamai. Jau tok, žinau tam tikras charakteristikas, kur galvoju, ne, čia šitas nepais. O tada iš kitos pusės žiūrint, tu kaip pasakai apie savo darbovietės, ten buvo Transcomas, Western Union, paskui Trisemas. Pagal kokius kriterijus tu rinkdavaisi tas darbovietės? Nes šiaip tai man jos nesisieja nei su tavo asmenybė, nei su tavo studijom. Ne, su nieko. Šiaip jeigu tu turi vadybos diplomą, tai tu esi labai universalus žmogus, pavadinkim. Dėl to ir ėjau visur. Tiesiog man reikėjo darbo. Ir ėjau ten, kur mane samdė. Supratau, žodžiu, toks belekur svarbu, kad tave paimtų ir man pinigus tiesiog, mokėtų. Man tiesiog reikėdavo pinigų. Okay. Aišku, kad reputacijos nesugadintų darbovietę, bet paskui aš nebent jai sugadindavau. Ar gali vieną dalyką pasakyti, ko tu iš visų šitų feilų pasimokiai? Kad man geriau dirbti su savim. Ne, jeigu rimtai, tai iš tikrųjų korporacija yra labai sudėtingas dalykas. Man komandai dirbti yra pakankamai sunku, nes iš karto aš matau psichologinius įvairiausius niuansus, koks žmogus, koks yra, kur čia gali būti rintis, kur ne. Aš pakankamai turiu didelį jautrumą šitoje vietoje ir man ofisas toksai, tu ilgai įsipareigoji dirbti su tais pačiais žmonėmis. Man labai greitie žmonės tampa draugais, o tada tas prisirišimas kartais trukdo dirbti. Tai vat man ofisuose tas buvo pakankamai ir labai fainai, nes aš visą laiką taip patekdavau į fainas hebras ir greitai jos virzdavo nedarbo vaikų darželiu, nu kažkaip. O kai dirbi ant savęs, tu visą atsakomybę neši pats ir kažkaip tas yra daug rimčiau ir nu, tiesiog man tas sekasi labiau kažkaip daryti. Ir jo. Šiaip tau freelancing apskritai geriau sekasi, nu finansinė prasme irgi. Aš labai daug pinigų uždirbau freelancing. Aš neklausiu, kiek tas labai daug, žinai. Taip. Šiek tiek netgi baugina. Mes su Erika prieš tai su kita pranešėja kalbėjom truputėlį apie identiteto paieškas ir pas tave prasikala tas toks švelnus mamystės maroziškumas. Ir man, žinai, kas yra įdomu, ar tu jį truputėlį šaržuoji, ta prasme, ar tu esi gyvenime tokia, nu, žinai, vat... nežinau, nu, už durų, kai niekas tavęs jau nebemato. Ar visgi čia yra toksai identitetas, kuris yra truputėlį šaržuojamas ir pritaikytas auditorijai? Nežinai, šiandien klausiu podcastas Užkalnį ir jisai pasako, kad jisai susikūrė savo identitetą ir savo tokį komunikacijos stilių. Bet aš tai ne, nes tiesiog šitie projektai, kurie eina iš manęs, tai yra dalis manęs. Aš esu iš Kauno, aš esu... Turiu tą maroziškumą. Man patinka žvengti iš žmonių. Aš niekada negaliu nulaikyti liežuvį už dantų, dėl to iš manęs eina daug nekorektiškų bairių. Aš iš kartą atsiprašau žmonių, jeigu kažką užtrigerinu. Aš nespecialiai. Bet už durų aš esu tokia neurotikė, biški, žinai. Jautri neurotikė. Gal dėl to aš labai tą pasaulį absorbuoju save. Aš labai daug detalių matau. Ir tada labai daug apie tai rašau. Dėl to tas rašymas mano tokia iškrova stipri. Ir man daug kas sako, nu ką tu čia šaržuoji, čia yra šaipimas. Ir žinok, ne, nu man blogiausia, dabar šitie žmonės tampa amebomis ir visi yra baisiai jautrus ir bijo vienas kito užgažinti. Aš tai veganas, žinai, o aš tai vegetarė, kur mums čia įtvalgė? Nu va šitie, žinai, visi dalykai, kur tipo žmonės pasidarė tokį baisiai įsijautrinę ir mane tas kaip marozė truputį stabdo, mane tas riboja. Čia viskas. Čia viskas. Gerai. Turim paskutinį klausimą tau ir jisai yra iš publikos. Man atrodo geras klausimas, nes o visi kiti iš kur buvo? Iš publikos ir ne visi, aš čia kokius tris iš savo uždaviau.
Kodėl pakistanietis metė į tave tą kebabą? Nežinau, žinau, kas jam užė. O tu jį nepaklausiai? Nes, nu, ta prasme, čia natūralus klausimas. Nu, tai buvo vadinamas bajeris. Ai, supratau. Gerai. Ok, tai ačiū Jeva tau. Faina buvo tave ačiū čia turėti. Tau.